Tai kai pirmą kartą supratau, kad esu homoseksuali, tai iš tikrųjų buvo toks jau kaip ir antras etapas, nes iš pradžių aš supratau, kad esu biseksuali. Tai šitas supratimas mane labai nudžiugino, kadangi suvokiau, kad dabar galiu rinktis ne iš pusės populiacijos, o iš visos populiacijos ir visi, kas eina Vilniaus gatvėmis, gali man patikti. Tai buvo labai smagus jausmas, iš tikrųjų labai džiaugiausi. Tada, kai vis dėlto supratau, kad ne, čia gal šiek tiek neteisybė ir man vis dėlto labiau patinka moteris, tai nežinau, viskas buvo gerai. Tiesiog persiorientavau, kad dabar čia yra tai, ką aš mėgstu ir toliau buvau patenkinta savo pasirinkimais. Tai pirminė reakcija buvo ganėtinai sudėtinga. Pats augau Marijampolėj, nedidelė mieste ir aplinkinių rato buvo suformuota, kad LGBT yra negerai, kad čia yra nesąmonė, buvo daug anekdotų sklandančių aplinkų ir panašiai. Tai pačiam buvo sunku ganėtinai susivokti, kas su manim vyksta, supratus, kad yra kitaip nei visiems prasidėjus brendimui. Ir man pačiam prireikė plius minus 5-6 metų, kad pats su savim susitaikyčiau ir susivokčiau. Ir galėčiau tada jau pasakyti savo artimiausiems draugams ir artimiausiems žmonėms. Aš neturiu labai glaudžių ryšių su savo šeima, tai mano šeima visas mano naujienas sužino šiek tiek atidėtai. Savo mamai pasakiau apie savo partnerę gal po kokių 4 metų, tai mama nusijuokė ir paklausė, kai aš jos paklausė ir jis žino, kad aš ten kaip ir pora su mergina, tai jis tiesiog truktelio pečiais ir sako, ar tu galvoji, kad aš kvaila? Tai viskas mamai buvo labai paprasta ir jis žinojo kur kas anksčiau negu aš maniau ir manau, kad apskritai tėvai tokius dalykus žino kur kas anksčiau negu jų vaikai galvoja, kad jie žino. Tai iš pradžių, kai prisipažinau savo tėvams, tai buvo ganėtinai sudėtingas laikotarpis. Tėčiui buvo realiai paprastas, iš karto pasakė, kad man viskas ok, svarbu, kad jaustumėsi laimingas, o mamai buvo šiek tiek sudėtingiau, bet praėjus geram pusmečiui pats pajaučiau, kad mūsų santykis tapo daug kartų atviresnis nei iki prisipažįstant, nes nebuvo dalykų, kuriuos tu slepi nuo savo šeimos narių, gali apie viską kalbėti, viskuo pasidalinti, tai prisipažinimas išėjo, nežinau, kiek kartų, 10, 100 ir panašiai į pliusą. Kai supratau, kad mėgstu moteris kur kas labiau negu vyrus, man buvo 24. Tai kito laiko tikrai labai sėkmingai ir visiškai be jokių ten nuoskaudų kūriau santykius su vyrais. Tiesa, jie buvo šiek tiek galbūt ne tokie geri dėl mano emocinio nesugebėjimo prisirišti. Būtent emocinis ryšys buvo kuriamas gana sunkiai. Tai kai vis dėlto supratau, kad tai yra lytyje bėda, kad man kur kas geriau sekasi kurti santykius su moterim, šitą bėdą išsisprendė. Bet iki tol taip, iki tol aš turėjau ir vyrų santykiuose ir tai buvo visiškai įprasta ir nei ten man kažkas labai buvo liūdna ar blogai, viskas buvo gerai, tiesiog ne iki galo puikiai. Manau, kaip ir daugelis LGBT žmonių augančių ne Vilniuje, o kažkur kitur, supratę, kad su jais yra kažkas kitaip, traukia ta pati lytis, iš pradžių galvoja, kad galbūt čia kažkoks trumpalaikis užėjęs dalykas, galbūt tai kažkada baigsis ir bandai bendrauti, draugauti su merginomis, bet tai aš irgi turėjau kelias merginas, bet galiausiai tiesiog supranti, kad yra du keliai arba save visą gyvenimą apgaudinėti, arba tiesiog ant visko, taip pasakius, nusispjauti ir būti tiesiog laimingu ir būti tokiu, koks esi ir atviru. Tai pasirinkau antrą kelią. Bendruomenės renginiuose dalyvauju pakankamai retai. Aš vis dėlto
kažkaip save labiau pozicionuoju ne kaip visų pirma LGBT bendruomenės atstovė, bet visų pirma Aurelija, kuri dirba tai, daro tai ir tada kažkur kokioje 7 vietoje taip pat yra LGBT bendruomenės narė. Tai taip aš dažniausiai, kai vyksta Pride ir jeigu aš esu Lietuvoje arba kažkur užsienyje, kur tas Pride'as vyksta, aš būtinai sudalyvauju. Kartais einu į visokias diskusijas, priėmimus ambasados ir panašiai, bet nėra taip, kad aš tuo gyvenu kiekvieną dieną ir visą laiką dalyvauju, bet jeigu manęs ypač prašo pasidalinti mintimis arba galbūt sudalyvauti kažkokiam tokiam šviečiamajam edukaciniam renginiui, tai būtinai tai darau. Ir ypač tokius dalykus mėgstu aptarinėti būtent paauglių bendruomeniai, kuri yra jautriausia ir kuriai labai labai trūksta informacijos šitais klausimais. Tai kas liečia LGBT eitynės, Baltic Pride, kuris vyksta Vilniuje kas 3 metus, tai iš pradžių, kol pats nedalyvavau, tai buvau ganėtiškai priešiškai nusiteikęs, nes žiniasklaidos buvo suformuotas toksai požiūris, kad jinai dalyvauja tik tai labai ekstravagantiškai atrodantys žmonės, ten vyrai apsirengę suknelėmis, su perukais išsidažę nuogybės ir visi kiti dalykai. Ir tame per didelės prasmės nemačiau. Ir kuomet praeitas praidas vyko Vilniuje, sudalyvavau pirmą kartą ir pamačiau, kad realiai žiniasklaida labai nori išpūsti didelį burbulą dėl klikų ir skaitomumo portaluose, bet iš tiesų tokių ekstravagantiškų žmonių yra gal 1% ar mažiau, o visi kiti yra tiesiog paprasti žmonės, kurie yra už lygybę, ar tai nėra tik tai LGBT bendruomenės nariai, bet tai yra ir tėvai, kurie turi vaikų, paprastos heteroseksualios šeimos, seneliai, jų draugai palaikantys ir apskritai praidas nėra tik tai apie LGBT žmonės, tai yra apskritai apie visų visuomenės grupių priėmimą, tokios kokios jos yra, nes visi mes žmonės, tik tai kiekvienas turi savų skirtumų. O dėl to, kokia prasme yra pačio praido, tai praeitame, jeigu neklystu, dalyvavo apie 10 tūkstančių žmonių, tai jeigu aš, kai augau Marijampolėj, mažam mieste, būčiau matęs per televizorių ar socialiniuose tinkluose, kad tiek yra masiai palaikančių žmonių, tai būčiau tiesiog nesijautęs gal vienas, nes kai pats su savim susivokiau, tai atrodė, kad aš toksai vienas, tik tai pasaulyje egzistuoju ir daugiau tokių nėra, nei antro, nei trečio. Tai man atrodo, čia žiauriai svarbus dalykas parodyti LGBT žmonėms, kurie galbūt dar nėra atsiskleidę ir nedrįsta to padaryti ir gyvena mažesniuose miestuose, tiesiog parodyti, kad jie yra ne vieni. Aš dažniausiai susiduriu būtent su sutrikusiais paaugliais iš LGBT bendruomenės. Kam to reikia suaugusiems žmonėms, aš nebūsiu toks profas paaiškinant, bet kam to reikia paaugliam, aš žinau labai labai gerai, nes paaugliai nežino, kad gali apie tai kalbėti. Labai dažnai net 15-16 metų paauglys, kuris yra labai aware ir labai susigaudo, kas jo gyvenime vyksta, retai kada turi žmogų arba retai kada žino, kur tokį žmogų rasti, su kuriuo galės pasikalbėti būtent apie LGBT bendruomenės bėdas arba savo priklausimą vienai ar kitai bendruomeniai. Labai dažnai paaugliai net nežino, kaip tiksliai jaučiasi, kokiu yra variantų jiems jaustis, ar tai, kaip jie jaučiasi, yra teisinga, gerai, dora, tinkama visuomenė ir panašiai. Tai visokie tokie va praidai, vieši renginiai, kalbėjimai apie tai, diskusijos, edukacija, būtent LGBT tema, yra labai labai svarbi tiem, kurie neturi tos informacijos ir kuriems yra neaišku, kas su jais ne taip, kaip jie galvoja. Kartais jie galvoja, kad jie serga, kartais jie galvoja, kad čia sutrikimas, kartais jie galvoja, kad tai praeis. Ir iš tikrųjų labai svarbu išsikalbėti ir laiku suvokti, kas su tavim vyksta, kad tai yra normalu, kad tokių žmonių yra, kad tu esi ne vienas. Ir tai labai palengvina tiek psichologinę, ypač paauglių būklę, tiek bendravimo įgūdžius, nes jie galbūt labiau atsiveria, gali lengviau užmegzti santykius, lengviau rasti savo vietą bendruomenėje ir panašiai. Paprastai ir trumpai paaiškinant, kam reikalingos apskritai LGBT eitynės, tai tiesiog parodyti visuomeniai, kad tai yra nemaža žmonių grupė, kad ji yra lygi su visais kitais žmonėmis ir tai yra tiesiog tokie patys žmonės kaip ir mes. Ir, nežinau, vienas
Vienas gal turi mėlynas akis, kitas turi žalias akis, kitas vieną žalę, kitą mėlyną, kitas rudas. Visų mūsų plaukų spalva skiriasi, ūgis, sudėjimas ir panašiai. Tai mes skirtumų turim tarpusavį nemažai, bet turim daug ir panašumų. Aš turbūt esu tas laimingas atvejis, kuriam labai labai mažai kada kliūna susidurti su piktais žmonėmis, nusistačiusiais žmonėmis, įžeidžiais, mane norinčiais įžeisti žmonėmis ar ne, būtent LGBT tema. Aš dažnai sakau, kad jeigu žmogus pats iš savęs yra laimingas, patenkintas savo gyvenimu, drąsus, moka kurti kažkokį socialinį prieimą, ryšį ir panašiai, tai jam tikrai ne taip dažnai susiklosto blogos, piktos, neigiamos situacijos dėl jo pažiūrų, dėl to, ką jis myli ir panašiai. Tačiau ne visi žmonės yra drąsūs, ne visi žmonės moka ir ne visi žmonės geba prisistatyti iš tinkamiausios pusės, tai su jais tikrai būna šiek tiek problemiškių ir jiems patiems yra dažnesnės tos situacijos. Tai aš šitoje vietoje man tikrai pasisekė, mano aplinka mane puikiai priima. Aš labai retai sulaukiu kažkokių neigiamų komentarų, net ir internetinėje erdvėje, iš tikrųjų pakankamai retai. Vėlgi, manau, kad šitoje vietoje žaidžia tai, kad aš esu moteris. Jeigu aš būčiau vyras, deja, bet Lietuvoje, kaip ir daugelyje, netgi Europos šalių, vyrams yra šiek tiek sudėtingiau šitoje vietoje, nes kažkaip daugelio žmonių sąmonėje LGBT bendruomenė susidaro iš tų iš paraidės, o tada visi kiti kaip ir nieko baisaus. Tai va, deja taip. Tai tenka susidurti labiau socialiniuose tinkluose, šiaip pavadinkim realiam gyvenime nelabai, nes gyvenu Vilniuje, senamiestyje susikūrė savo tam tikrą socialinį burbulą, savo save supančią aplinką, kurioje galiu būti laisvas ir visiškai priimtas. Šiaip gal nesusilaukčiau ir socialiniuose tinkluose, bet po įvairiais straipsnis ir įrašais labai mėgstu komentuoti, pavadinkim tas laido riteris, bet mano reakcija nebūna tokia, kad ar pyktis yra kažkoks, ar noras išlieti, nežinau, kažkokią pagiežą ar dar kažką. Mano noras yra tiesiog žmogui, kuris turi tokį mąstymą, tiesiog suteikti daugiau informacijos, nes apskritai visose gyvenimo srityse kažkoks priešiškumas tam tikriems dalykams dažniausiai ateina iš nežinojimo. Tai, kas žmogui yra nepažinta, nepaliesta, nepamatyta gyvai, jam tai atrodo baugu, nepažinta, nedrasu ir panašiai. Ir mėgstu labai tokį palyginimą, kad jeigu aš esu su savim nesusitaikęs, kad aš esu LGBT žmogus, tai jeigu man pasakys, kad tu esi gėjus, čia nesąmonė ir panašiai, tai aš jausiuosi, nežinau, įskaudintas, įžeistas, bet jeigu aš esu pilnai su savim susitaikęs, tai man gali sakyti, ką nori, žinau, kas aš esu ir viskas, man jokių emocijų visiškai neteikia, čia taip pat kaip ir su plaukų spalva, jeigu, nežinau, vaikas ar paauglys ar suaugęs žmogus yra raudonais plaukais ir jį kas nors pavadina ryžu, bet jeigu jam jo plaukų spalva yra priimtina ir jam tai patinka, tai kitas jį gali vadinti kaip nori, jo tai visiškai nežeis ir nelies. Sakyčiau, kad abejoti savo seksualinę orientaciją yra visiškai normalu ir netgi labai sveika. Ir aš kartais juokiuosi, kad niekada negali žinoti praeis 10 metų, kaip čia tau atrodys. Visų pirma, kai tu esi labai jaunas ir tu nežinai, kokių dalykų būna ir ką tu mėgsti ir kaip tau atrodo, tu tikrai gali būti sutrikęs. Tai yra visiškai normalu ir tas buvimas jaunu ir buvimas sutrikusiu gali tęstis labai labai ilgai. Nes žmonės tikrai labai skirtingas patirtis sukaupė. Sakykime, vienas 20 yra turėjęs 7 partnerius, išbandęs įvairiausius dalykus ir tiksliai žino, ką mėgsta, ko nemėgsta, kaip kurti ryšį su kuo ir kada. Kitas 40 yra turėjęs vieną partnerį ir visiškai nepatyręs, emociškai nesubrendęs ir nežino, kaip reiti prie žmogaus, kaip jis pats reaguosi tam tikras situacijas ir panašiai. Tai iš tikrųjų pasimetimas savo tiek lyties, tiek lytinės tapatybės, tiek savo orientacijos prasme yra visiškai normalu ir aš manau, kad labiausiai tai yra pagerinama šitą situaciją ir šitą susivokimas kalbantis, edukuojantis, skaitant apie dalykus, domintis ir žiūrint, kaip pasaulyje iš tikrųjų būna. Čia toksai sudėtingas klausimas. Neskubinti įvykių, pagrindinis galbūt dalykas ir kaip
prieš tai minėjau, kad man pačiam su savim susitaikyti prireikė ne vienerių metų ir jeigu dabar atsukčiau laiką, tai manau reikėtų galbūt ir tiek pat. Nes tam tikri gyvenimo pokyčiai, ypač kai visuomenė yra suformuota, kad turi būti taip, o tu jauti tik tai, kad galbūt yra kitaip, tai tiesiog neskubinti įvykių, susidraugauti su savim, paanalizuoti save, užduoti savo daug klausimų, o jeigu tiek yra labai sunki situacija, tai visada galima kreiptis pagalbos, pavyzdžiui, į psichoterapeutą, kuris tiesiog padės išsiaiškinti ir atsakyti į tuos giluminius klausimus. Tiesiog jaustis laisvais, neklausyti, ką sako aplinkiniai žmonės ir svarbiausias galbūt dalykas, tai tiesiog susitaikyti su savimi, jeigu tai dar nepadaryta, o tai padarius gyvenimas taps daug paprastesnis, lengvesnis, laisvesnis, nes neberūpės apskritai, ką sako visi aplinkiniai. Tai pirma, kad niekas iš LGBT bendruomenės nesikandžia, čia yra labai svarbu. Antra, ten labai mažai piktų žmonių, tikrai labai mažai. Trečia, kad demonstruotis nereiškia kažko tai blogo, nes demonstruojasi visi vienais ar kitais klausimais. Net ir jūs, būdami, pavyzdžiui, IENE, demonstruojatės, kad esate ištekėjusi už vyro. Tai tas sakymas, kad LGBT labai demonstruojasi, yra pakankamai siauro požiūrio ir iš tikrųjų neteisingas. Ir manau, kad taip pat labai svarbu, kad visuomenė žinotų, kad LGBT nenori pakeisti dalykų. Jie tiesiog nori, kad jūs pamatytumėt esančius dalykus. Mums nieko nereikia keisti, mums tik reikia, kad jūs suprastumėt ir priimtumėt ir viskas. Kad mes esam, visuomenės dalis, kaip ir visi kiti. Ir kad mūsų egzistavimas kitų žmonių gyvenimų visiškai niekaip nekeičia ir nedaro jokios įtakos.